Mūsų eteryje puikiai premjera Kristina Radžiukynaitė, labai talentinga aktorė, dainininkė, pristato savo eurovizinės dainos klipą Alligator. Dėmesio į ekranus. O kaip gerai mūsų žiūrovai buvo pasigarsinę televizorius po darbų, tokios dainos, miela ausiais. Turime studijoje ir kaltininkę šito klipo, jinai keliauja į Euroviziją, jinai tuoj vėl atkeliaus į LNK programą, į visų žmonių širdį su serialu Monikai reikia meilės. Žodžiu, Kristina Radžiukynaitė, žmogus orkestras. Labą vakarą. Labas vakaras. Na, kaip jaučiatės? Gerai, iš tikrųjų jau ilga diena buvo šiandien nuo 6 ryto pradėta, bet tikrai jaučiuosi labai gerai, didžiuojasi, gera, faina, gaunu daug žinučių. Ačiū visiems. Ok, tai pradėkime tada nuo muzikinių reikalų, nuo Eurovizijos. Kodėl tu ją šturmuoji, kodėl toks pasirinkimas, kas čia per įvaizdis, kaip žmonės turi suprasti, įvertinti, kokia yra žinutė? Jezu, kiek daug klausimų. Kodėl šiemet Eurovizija? Todėl, kad aš galvoju, kad nereikia eiti tik tam, kad eiti, reikia eiti su kažkokia žinute. Aš visą laiką galvojau, kad kai turėsiu dainą, kai turėsiu žinutę aiškę, tada ir eisiu. Ir ta žinutė gimė visai netyčia. Vieną vakarą tiesiog grįžau po vieno filmavimo ir kažkaip tai pradėjau galvoti žinutė, apie... Žinutė, telefone. Ir žinutė atsirado. Ir pradėjau galvoti apie tai, kiek personažų aš pereinu prie visą savo gyvenimą. Tiek kaip žmogus, tiek kaip aktorius, artistas, kaip atlikėja, kiekvieną kartą skirtinga ir kaip iš tikrųjų nuo to pavargstu. Ir manau, su to susitarė labai daug žmonių. Tai mes taip ironiškai kažkaip pabandėm visą tą sulipdyti į vieną krūvelę. Eurovizijos scena jūsų ne naujokia, kaip suprantu, jau antrą kartą kopsite. Kokie lūkesčiai šį kartą?
Pirmą kartą, kai dalyvavau apskritai, buvo visiškai kitoks mąstymas. Tada tikrai dalyvavau, kad dalyvauti. Buvo kitoks formatas Eurovizijos tuo metu ir taisyklės buvo kitokios. Ten reikėjo dainuoti coverius, atlikti, perdainuoti kitų atlikėjų dainas. Tai dabar, nu, pirmiausia, tai lūkesčiai yra, kad kuo daugiau žmonių išgirstų mano kūrybą, kad jie išgirstų mano žinutę ir... Žinoma, kad tikiuosi, kad jiems patiksta mano mintis. Aš manau, kad žiūrovai kartais gali jau net ir susipainioti, kaip kreiptis į tave, ką jie mato, tai... koks tai yra personažas, kas tai yra, ar tai tikras žmogus, ar čia jau personažas, nes tu esi Kristina Radžiukynaitė, tu esi Kaira ir dar tu esi Silva. Jo, tai Kaira kaip ir Silva, tai yra dar vienas mano personažas, kaip atlikėjos, kaip dainininkės, tai yra, aš ją aišku perleidžiu labai smarkiai per save, per visą savo kūną, bet bet kuriuo atveju tai yra irgi personažas ir todėl jis turi kitą pavidalą ir kitą vardą šiek tiek ir kaspina galvos ar dar kažką ir panašiai. Ar tas personažas ir ant Eurovizijos scenos bus toks pat ryškus ir spalvingas? Ar jūs ten būsit viena? Ar aš būsiu viena, galbūt ir ne, galbūt aš ir turėsiu užnugarį, nežinau, ar galiu tiek daug pasakyti. Spalvų bus, taip, tai manyčiau, toks jau mano dalykas, čia, taip ir darosi. Išskirtinė vizitinė kortelė tokia. Gerai, o dabar apie serialą Monikai reikia meilės. Na, daugybė žmonių yra spėję pamilti ir visi laukia, tai kur tas pratesimas, kaip ten vystysis toliau, ar ne, personažų gyvenimai. Nuo pirmadienio prasideda čia mūsų eterija, startuoja, jau žmonės gali visi užsirašyti ir bus nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, 9 valandą vakare. Monikai reikia meilės, kas pakeis rimtus reikalus, kas irgi tikrai yra mylima dabar žiūrovų. Taip. Na, tai kaip tu jautiesi tame serialė? Ką ten Silva išdarinės toliau? Aš tiesą sakant, irgi labai laukiu, aš irgi labai noriu pamatyti, kaip ten viskas atrodys ekrane. Silvos gyvenimas keičiasi smarkiai, kaip ir kitų personažų, sakyčiau, apskritai nesitikėjau tiek permainų šitam sezone ir taip staigiai. Aš manau, kad bus tikrai labai įdomu. Man pačiai įdomu, į ką čia viskas išsirutuliuos. Tas permainas žiūrovams turėtų patikti. Man patinka, tai manau, kad žiūrovam irgi turėtų patikti. Kodėlgi ne? Gal atskleisime vieną iš serialo detalių, ar ne? Silva, jinai bus labai įtakinga, jinai daug likimų turės įtakos, ar ne, kitų žmonių gyvenimams tenai. Kiek jinai bus mylima, galbūt jinai kaip tik bus labai pavojinga kitiems? Aš manau, kad Silvos likimas atvirkščiai bus visada kitų rankose, nes jinai nesugeba priimti savo sprendimų. Tai jos likimas labai priklausys tiek nuo jos šeimos, tiek nuo kitų žmonių, kurie sups ją. Bet aš čia jau nenoriu per daug jums išduoti. Na, tebūnie, nes tas adrenalinas viduje ir noras iš tikrųjų pamatyti tai, kas jau buvo atradę širdį žmonių širdys, ar ne, tai manau labai yra laukiama. Bet vis tiek labai norisi paklausti, kokiais būtent savo charakterio bruožais jūs spalvinote Silvos personažą seriale. Jeigu reiktų pasakyti, ar mes panašios, tai tikrai nemanau, kad iš esmės panašios, bet aš galvoju, kad vis tiek su kiekvienu personažu tu sulipdai kažkaip savo savybės su jo ir gaunasi toks miksas. Tai aš manau, kad esam abidvi ir išsiblaškę labai ir neskaičiuojam pinigų ir taip toliau, tai yra tų panašumų tikrai. Ne, tu moki vaidinti, moki dainuoti, Euroviziją, ką dar moki gyvenime? Aš manau, kad visai moku gaminti. Tai maisto, to prasme. Manau, kad visai neblogą kulinarį galėčiau būti ir galėčiau kokią knygą, kada nors išleisti. Pavyzdžiui. Gerai, lauksime ir šito talento atsiskleidimo. Labai malonu tai buvo pamatyti tokiom įvairialypiam spalvom, aptarti daug tokių svarbių Ačiū. Projektų, kas dabar bus labai aktualu žmonėm. Ir geros kloties. Lauksime kito vizito. Ačiū. Ačiū tau.